намо Бхагавате Васудевая. Ом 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 намо Бхагавате Васудевая. Хари Кришна. Хари Кришна. Шримад Бхагаватам pirmasis pirma dalis, 9 skyrius, Bhishma Devo mirtis ir šiandien skaitysime 31 tekstą. Vishuddhaya, Vishuddhaya, Dharanaya, Dharanaya, Khatushabhas, Khatushabhas, Vishuddhaya, Dharanaya, Khatushabhas, Vishuddhaya, Dharanaya, Khatushabhas, Tad, Tad, Ikshaya Vaishu, Ikshaya Vaishu, Gata, Gata, Yudha, Yudha, Shrama, Shrama, Tad Ikshaya Vaishu, Gata, Yudha, Shrama, Tad Ikshaya Vaishu, Gata, Yudha, Shrama, Nivritta, Nivritta, Sarvendriya, Sarvendriya, Vritti, Vritti, Vibhramas, Vibhramas, Nivritta Sandavriya, Vritti, Vibhramas, Випхрамас. Неврита сарвендрия врити випхрамас. Туштава. Туштава. Джанаям. Джанаям. Вишраджан. Вишраджан. Джанарданам. Джанарданам. Туштава джанаям вишраджан джанарданам. Туштава джанаям вишраджан джанарданам. Вишудхая дхараная хатушабас. Вишудхая дхараная хатушабас. Тадикшай вашу гата ютха шрамаха. Тадикшай вашу гата ютха шрамаха. Неврита сарвендрия врите випхамас. Неврита сарвендрия врите випхамас. Туштава джаньям вишраджан джанарданам. Туштава джаньям вишраджан джанарданам. Вишудхая дхараная хаташухас. Вишудхая дхараная хаташухас. Тадикшая вашугата ютха шрамаха. Тадикшая вашугата ютха шрамаха. Неврита савендрия врите випхамас. Неврита савендрия врите випхамас. Туштава джанья вишриджан джанарданам. Туштава джанья вишриджан джанарданам. Вишудхая дхараная хаташухас. Вишудхая дхараная хаташухас. Тадикшая вайшугата ютха шрама. Тадикшая вайшугата ютха шрама. Неврита сарвендрия врити випхамас. Неврита сарвендрия врити випхамас. Туштава джаньям вишриджан джанандранам. Туштава джаньям вишриджан джанандранам. Вишудхая дхараная хаташухас. Вишудхая дхараная хаташухас. Тад икшай вашу гата ютха шрамаха. Тад икшай вашу гата ютха шрамаха. Неврита сарвендрия врити вибхамас. Неврита сарвендрия врити вибхамас. Туштава джаньям вишриджан джанарданам. Туштава джаньям вишриджан джанарданам. Вишудхая дхараная хаташухас. Вишудхая дхараная хаташухас. Тадикшая вашугата ютха шрама. Тадикшая вашугата ютха шрама. Неврита сарвендрия врити випхамас. Неврита сарвендрия врити випхамас. Туштава джаньям вишриджан джанардханам. Туштава джаньям вишриджан джанарданам. Санскритас. Вишудхая. Вишудхая. Тераквалита. Тераквалита. Дхараная. Дхараная. Медитация. Медитация. Хата ашукхаха. Atsikratęs visų nepalankių materialios būties ypatybių. Atsikratęs visų nepalankių materialios būties ypatybių. Tad jį. Ikšaja. Žiūrėdamas į. Žiūrėdamas į. Eva. Eva. Paprasčiausiai. Paprasčiausiai. Ašu. Ašu. Tu jau pat. Tu jau pat.
Gata. Gata. Išnyko. Išnyko. Judha. Judha. Nustrėlių. Nustrėlių. Šramaha. Šramaha. Nuovargis. Nuovargis. Nevrita. Nevrita. Sustojo. Sustojo. Sarva. Sarva. Visų. Visų. Indrija. Indrija. Juslių. Juslių. Vritė. Vritė. Veikla. Veikla. Vibramaha. Vibramaha. Aktyvi. Aktyvi. Tuštava. Tuštava. Įsmeldėsi. Įsmeldėsi. Džanjam. Džanjam. Materialė silos buveinė. Materialė silos buveinė. Višridžan. Višridžan. Palikdamas. Palikdamas. Džanardanam. Džanardanam. Gyvųjų būtybių valdovai. Gyvųjų būtybių valdovai. Jo dieviškosios malonės, šilas propadas vertimas ir komentaras. Šilas pavadai. Ki. Džai. Žvelgdamas į viešpatį šį Krišną, per grynąją meditaciją, jis išsyk nugalėjo neigiamą materijos poveikį ir skausmas, kurį kėlė strėlių padaryto žaizdos, nurimo. Išorinė jo juslių veikla sustojo ir, palikdamas materialų į kūną, jis transcendentinė malda pagarbino visų gyvųjų būtybių valdovą. Pakartosiu. Žvelgdamas į viešpatį šį Krišną, per grynąją meditaciją, jis išsyk nugalėjo neigiamą materijos poveikį. Ir skausmas, kurį kėlė strėlių padaryto žaizdos, nurimo. Išorinė jo juslių veikla sustojo ir, palikdamas materialų į kūną, jis transcendentinė malda pagarbino visų gyvųjų būtybių valdovą. Komentaras. Materialų į kūną mums dovanoja materialią energiją, vadinama specialiu terminu iliuzija. Užmiršę savo amžiną ryšį su viešpačiu, mes tapatiname save su materialiu kūnu. Kai Bišmadeva išvydo viešpatį, iliuzija įsikis įsklaidė ir daugiau nebeveikė tyro bakto. Viešpas Krišna tai saulė, o iliuzinė išorinė materialio energija tamsa. Šviečiant saulė, tamsa įsikis įsklaidų. Todėl vos pasirodžius viešpačiu Krišnai, visos materijos nešvarybės įsik buvo nuplautos ir sustabdęs nešvarių su materijos reikalaujančių juslių veiklą, Bišmadeva pasiekė transcendentinį būvį. Siela, kaip ir jūslės iš prigimties, yra švari. Susitepusios materija, jūslės tampa netobulos ir praranda savo grynumą. Atgavinus ryšius su aukščiausiai tyra asmenybė, viešpačiu Krišna, jūslės vėl atgauna savo tyrumą, kurio pasižymėjo prieš susitepdamas materiją. Bišmadeva pasiekė šį transcendentinį būvį dar prieš palikdamas materialų į kūną, kadangi šalia jo buvo viešpats. Viešpats visų gyvų būtybių valdovas ir geradaris. Dėl to sutarė visi vedų raštai. Jis yra aukščiausia amžina esybė iš visų amžinų gyvųjų būtybių. Jis vienas patenkina visų gyvų būtybių poreikius. Taigi jis pasirūpino, kad transcendentiniai jo didžio bakto šį Bišmadevos troškimai būtų patenkinti. Štai kaip meldėsi Bišmadeva. Rishudhaya dharanaya hatushabhas tadikshaya vaishu gatayudha shrama nevrita sarandiya vritti vipramas tuštava džianam vish Višredžan Džanardanam. Žvelgdamas į viešpatį šį Krišną per grynąją meditaciją, jis išsyk nugalėjo neigiamą materijos poveikį ir skausmas, kurį kėlė strėlių padaryto žaizdos, nurimo. Išorinėje jo juslių veikla sustojo ir, palikdamas materialų kūną, jis transcendentinė malda pagarbino visų gyvųjų būtybių valdovą. Apie ką eina kalba šitoj šlokai? Apie Bišmadevą, didįjį karžygį. Karžygį kokio, sakykime, žmonės nematė. Istorija, nedaug tokių žmonių žino. Veiksmas vyksta prieš 5000 metų, didžiajame Kurukšetos mūšyje, kur galvas padeda 640 milijonų žmonių. Ir vienai kariuomenė, kaip pamenam, kurie atstovauja, Kuravus atstovauja Bišmadevą, kitai Jutkištira. Ir vyksta kova tarp gėrio blogio, du teisingumo, kas paveldės Kuru dinastijos sostą. Kas valdys Hastinapurą ir iš esmės visas Bharato žemės, visas Arijų žemės, visą pasaulį iš esmės. Nes po šito mūšio, kai atiteko sostas Jutkištira, jis tapo visų žemės imperatoriumi. Tiesiog jį taip pripažino vėliau, reiškia, visi valdovai. Prieš jūsų kalbėjęs, kad seniau buvo protys, norint, kad pripažintų tave valdovą, reikėdavo paleisti žirgą. Ir žirgas, kur norėdavo, ten eidavo laisvai. O paskui žirgas sekdavo kariuomenėje. Ta žirgas perina iš vienos valdybės į kitą. Ir jeigu valstybės vadovas nesutinka, jis turi išeiti susikauti su tos valstybės, kieno yra žirgas valdovų. Tai, tarkim, ir Jutkištira atstovavo Ardžuną. Ir Ardžuna su Bima tai perėjo visą žemės iš esmės, paėmė ir visi pripažino. Net kitų
kažkur nevykovo. Nesuprato, kad čia galingi, reiškia, karžydėjus, jis nėra kukautis. Bet kad šitą dar įrodyti turėjo būti mūšis. Ir va, Kauravai aš vakar kalbėjau, jie budrumu pasiekė, kad tai kariuomenė vadovautų ir jūs gintų Bišmadevą. O Bišmadevą buvo gavęs, reiškia, savo tėvo palaiminimą. Palaiminimą, kad niekas iš esmės nenužudys. Ir kad jis galės, kad ir ateis jau mirtis, pasirinkti pats mirties valandą. Ir va, pamenat, mes kalbėjom, daug kartų nagrinėjom, kad Arjuna pasistatė prieš į save šį kandinį, reiškia, moterį. Nu, jinai buvo kaip ir vyro jau kūnų, transformavosius, tačiau Bišmas žinojo, kad čia yra moteris. Ir Bišmas buvo davęs įžadus, jis kaip kšatrijas, kaip ir žygis, negalėjo į moterį leisti strėlių. Ir tuo Arjuna pasinaudojimas priejo netoli, kad Bišmas tavo pažinimas ir jį sušaudė. Bišmas strėlėmis buvo sušaudytas, visas kūnas suvarpytas kas 2 centimetrai. Visas kūnas. Ir Bišmas taip išvirto iš kovos vežimo ir krito ant strėlių, jis nepasiekė žemės. Ir jis taip gulėjo 48 paras išvarpytas strėlių. Šiais laikais mūsų protu nesuvokiama, nes mūsų kūnas silpnas, kaip aš esu sakęs. Reiškia, galim rakštį įsigauti čia rakštį ir gali būti kojų užkritimas. Rakštelis mažas, ten, kažkur įsiplėšė ir viskas. Gali prasidėti, reiškia, kraujo užkritimas, gangrena gali būti. Už kurias kraujo parazitai, reiškia, tu numirsi. O čia visas kūnas sušaudytas. Aš jau negalvoju, kai šauna iš pistoleto kulka praveria, jau žmogus miršta. O čia Bišmas suvarpytas strėlių ir guli ant strėlių. Bet jis toks didelė asmenybė, toks jogas. Praeitam gyvenime jis buvęs, reiškia, vienas iš galingų pusdėvių, iš 10 pusdėvių. Kai tik prakės modės, kaip atsidūrė žemėje, reiškia, pamenat, kaip iš Uramita jį prakeikė, kad tu ilgai gyvensi žemėje, būsi teisingas, reiškia, bet tu ilgai gyvensi žemėje. Ir jis taip pragyveno 900 metų. Čia praktiškai dvaparos amžiuje, kuri buvo prieš kalį, gyventojų trukmė. Prieš kalį amžių žmonės gyveno iki 1000 metų. Tai čia istorija, reiškia, prieš tos 5000 metų, kai dar žmonės ilgai gyveno. Čia ta istorija panašiai, kaip aprašo Biblija apie Mozę, Izaoką, Abraomą. Tų žmonių trukmė gyvenimo. Iki 1000 metų. Mums kaip ir 100 duoda, bet mes matot išgyvenom nuo 60-70 ir iš vis beitai krenta ilgai neišbūna. Nesulaukia to amžiaus, o turėtumėm 100 metų, normaliai turėtumėm visi gyventi. Tai Bišmadeva irgi, kaip sakant, nedatraukia iki to 1000, matot, išgyveno 900 metų. Tai kaip dabar išgyveno 90 metų, bet jis iki paskutinės minutės buvo galingas, kietas. Tiek dienų kovėsi, 9 dienas kovėsi, su juo nieko negalėjo padaryti. Iš 100 000 žudė, reiškia, karių. Mes dabar suvokiam, kad yra branduolinis ginklas, automatinės kulkos, bet tuo metu, jeigu šaudavo su strėlėm, tai irgi sprogdavo. Galinga energija, mes nesitokim, kas tie lyderiai, pūštė, tūštė, sukurdavo energiją, ką norėdavo. O, reiškia, strėlės buvo burtai, man turi pagalbą, Arjunai, ten niekas negamino tų strėlių, kad taip Arjunai prikiščia tų strėlių, tas strėlės automatiškai atsirasdavo. Tokios buvo energijos, pusdėliai davė ginklus, ne šiaip savo, kad čia lankai įsidrožė, ir kaip mes galvojom, no, ginklai galingi, Arjunai nepristigo niekada strėlių, jis leidavo. Nu, jeigu kažkokius filmus matėte, jau dabar kažką bando sukurti, bet galima įsivaizduoti, kokie pamūšės galingai. Štadavo mantrai, viskas ten, viskas sprogdavo, viskas degdavo, arba dar kažkokią energiją galiu sukurti. Anksčiau buvo ginklai visai kitokie negu dabar, žmonės valdė stichijas. Eterį, orą, žemę, vandenį, ugnį. Mokėjo tos ginklus valdyti, mes praktiškai dabar nieko nevaldom, metalą valdom tik tai. Ir mes ten galvojam primityviai. Kadangi matom savo protėvius, kažkur muziejuose ginklus, kardą, ten šarvus, darbunos. Tai buvo ir tokie ginklai, tačiau buvo, taip sakykim, kardą turėjo šarvus, saulės, šitai dievas, jo tėvas buvo davęs. Šarvus irgi buvo nepramušamas. Galingos energijos, čia susirinko pusdėviai, ne šiaip savo žmonių asmenybės. Demonai įsikūnijo ir atėjo pusdėviai. Demonai žinojo, kad jie demonai. Pusdėviai net nežinojo, kad jie pusdėviai. Jie priėmė save kaip paprastais, reiškia, kareis, dar kažkur buvo užmiršę. Tokia Viešpaties valia buvo. Ir va, reiškia, Bišmadevas sušaudytas. Ir pamenat, jo paskutinė valia, kai šalia jo atsirado aukščiausias dievo asmo, su pandavais atvažiavo, jis sako, aš noriu matyti keturankę formą dievo. Krišnos, Narainą. Ir Viešpats taip jam suteikė tokią formą. Ir prie to išlokai mes skaitėm,
reiškia, nagrinėjom, žiūrėk, dar kada priminsiu, kad šis žmogus, kuris kalbėjęs tūkstančiais klausimų, atskleidęs tūkstančius prasmių, kovėsis tūkstančiuose mūšiuose ir apgynęs tūkstančius žmonių, nutilo ir jam nieko nesaistomas, jau nieko nesaistomas traukė mintis nuo visų pašalinių objektų ir nukreipė plačiai atvertas akis į aukščiausią Dievo asmenį, reiškia. Šį Krisną, Krišną, kuris stovėjo priešais į keturankis, baltais spindičiais, geltonais akinai spindičiais drabužiais, jis įsmeigė taip žvilgsnį. Ir pamenat, kai mes nagrinėjom, Prabhupada sako, kad nuo to, apie ką galvoja mirštantis žmogus, va, nuo tos akimirkos prasideda kitas gyvenimas, jau kitas gyvenimas. Ne dabartinis, jau tą gyvenimą kaip ir palieki. Tu automatiškai praeini, šitą gyvenimą jau tau užsibaigia, automatiškai. Nuo to momento, kai ką galvoji, reiškia, mirdamas, tu persikeli, kaip jau pradėki antrą gyvenimą gyventi. Antrą, kitą jau gyvenimą, nebent čia tave atsiskiriam. Ir va, žiūrėdamas šitą šloką rėdą, kad jau žiūrėdamas iš viešpatį šį Krišną, matau, viškai pasisekė. Pats aukščiausias Dievo asmo fiziškai dalyvavo jam mirštant. Tokia asmenybė taip atėjo, kadangi jis buvo atsidavęs. 900 metų jis laikėsi dharmos, tai reiškia religijos principų, švaros, asketizmo, reiškia gailestingumo ir teisingumo. Religijos principus arba dharmą žmogaus sudaro 4 principai. Mes turėtume būti švarus. Švarus savo mintise, švarus savo žodžiuose, švarus savo veiksmuose, reiškia niekada neapgaudinėti. Bet pavadyk, tu neapgaudinėti, atrodo net minties tokios nėra, kaip tu neapgausi, verslą darai dar kažkur, tau nepanuko atsakyti, tu visą laiką nugudrauji, taip vinguriuoji. O Bhishmadeva ir jo Jodhishtira niekada nemeluodavo, ar jiems naudinga ar nenaudinga, nežiūrėjo, kai tam nukentėjęs dar kažkas bus, jie visą laiką sakė tiesą, visą laiką. Bet galiausiai jie visą laiką laimėdavo, galiausiai. Matot, mes nepasitikėm, mes atrodo, mes jeigu nesakysim tiesos, nu, sakysim tiesą, mums bus blogai. Mes trumpai matom taip, trumpą tą kelią, bet mes nematom, kas už to kelią bus, posūkis, dar kurus, kad ten vis tiek tiesa laimi. Ir va visada sakė tiesą, teisingumo principo valdysi. Reiškia, visada buvo švarus. Švarus, reiškia, neturėjo savo jokių, nu, iliuzijų savo kažko tenkintis. Visą laiką galvojo apie kažką kitą, apie kitiems, kad kitiems būtų gera. Mąstė kaip valdovai, kaip principas, reiškia. O Bhishmadeva visada mąstė apie, reiškia, karalystę, kad visiems žmonėms būtų gera, kad valdovas būtų, kad jis tą sostą, Hastinapūro atsistėtų vertas to valdovas. Jis visada taip mąstė, visada taip galvojo, visada to svajojo. Jodhishtira irgi taip pat. Jis mąstė apie savo, reiškia, pavaldinių gerovę. Toliau, reiškia, gailestingumas. Suvokim, kad tais laikais, nu, žmonės sakė taip, suprado tą gailestingumą, suprado meilę gyvena gyvai būtybei. Nežiūrė tų galvijų, nevalgė, tos mėsos, nieko, reiškia. Sakė taip, gailestis, ahimsa, reiškia, neprievartą gyvena gyvai būtybei. Tas jų buvo širdyje. Ir va, tie keturi, ir asketizmas, reiškia, jie galėjo daug ką ištverti. O pažiūrėkim, kaip Bhishma sušaudytas, reiškia, jis guli. Guli, jis asketas, jis ištveria, reiškia, tiek pasiekęs. Gali bet kur, gali valgyti, negerti, gali dar kažką, va taip va, ištverti. Mes, mūsų protas neramus. Ir čia, jisai sako, žiūrėdamas, va, kaip mirties akimirkai, jis guli ant tų strėlių, šalia stovi aukščiausias Dievo asmo, jam tai pasisekė, reiškia, jis žvelgdamas į viešpatį šį Krišną per gryną į meditaciją, reiškia, jis atjungia savo jusles, žmogus turi 5 jusles, reiškia, akis, mūsų akis va pastovi materiją mato, mes pastovi norim pasitenkinti, geresnė mašina, geresnė žmona, aš gražesnis šitai, pastovi kažką norim gražaus matyti, gražaus, ausis mūsų irgi jusles, norim kažką girdėti malonaus, kad mūsų šlovina graži muzika, dar kažką, norim pasitenkinti per kalbą, kad maloniai kažką kalbam, su kažko pasigiriam, dar kažkaip va. Čia jūslės, norim skanaus kažką valgyti, kad mums gera būtų. Ir aišku, lietimas, norim liesti kas mums malonu. Aišku, eiti kas malonu kažkur, va, taip čiupinėti. Ir protas visą laiką nori tenkintis, visą laiką. Ir va, tuos 5 jūslės šitai Bhishmadeva numetė. Jis tik matė į Dievą, žiūrėjo, fizinė prasme, klausosi, ką reiškia viešpats sako. Kaip sakant, prasado čia jau nebuvo nieko, bet jis visas jūsles atjungė nuo materijos. Reiškia, jam 3 gunos materijos nebeturėjo jokios įtokos. Nei išmanimas, nei aistra, nei dorybė. Jis ganai buvo transcendentinė būvė. Viskas, jis nuo to pasaulio nusisuko, kaip sakant. Jį nebeveikė tas pasaulis, nebekabino, jam čia neliko nieko įdomaus.
niekas jį netraukė, nu visų atsirišo. Ir nuo pandavų, nuo sakykime, nuo praeities, nuo visko. Viskas. Ir man, kaip sako, sutokas suomis, jis išsik nugalėjo neigiamą materijos poveikį. Materija pastovi veikiamus, mus kabina. Jį kabina dar per skausmą, va. Ir skausmas, kurį kėlė strėlių padaryto žaizdos, nurėmo. Matot, jis nebuvo, kad ir jogos nebūtų skausmas. Skausmų buvo. Tačiau valios pastangomis, reiškia, tos gyvybinės energijos, reiškia, pranos, kurį yra viduj kūne, pas mus yra 5 pranos. Reiškia, sakoma, siela, mes kaip siela, ten širdė, laikomės ant 5 oro srautų. Mes taip judam ten viduj. Ir va, ir vis gimdo, irgi oras išneša, reiškia, pas maistas virškina, pas to, reiškia, mums veikia 5 energijos ten viduj. Ir jis tų energijų, reiškia, valdydamas tas energijas, matot, iš buvo ramus, iškeitė skausmą. O dabar, kai susikoncentravo savo žvilgsnio mintimis į Dievą, jis iš visų skausmo nebeveikia. Nes skausmas irgi yra materijos poveikis. Jeigu jaučiam skausmą, reiškia, veikia materija skauda, kaip dažniausiai, kai įsipjaunam, dar kažkur, reiškia, neišmanimas, mums skauda. Skauda. Bet jeigu atitraukiam savo jūslės, sugebėtumėm susikoncentruoti į garsą, viskas mūsų nebeveiktų tas garsas. Skausmas. Rindasas Takūra prieš 500 metų, irgi didis jogas, mistikas, Namačari vadinasi. Jis taip švento vardo mokytojas. Jis gimė musulmonų šeimoje. Ir tuo metu atėjo viešpats Šeitanė prieš 500 metų, vakarų Bengalijoje. O Rindasas Takūras jau buvo anksčiau gimęs. Ir jis gėdavo 100 vartus. Jis į dieną, aš vakar sakiau, pakartodavo 300 tūkstančių viešpatės vardų. 192 ratus. Čia mes 16 bus iškalbomis. 192 ratus kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną taip. Reiškia 24 valandas per parą. Ir kai musulmonai išgirdo, kad čia jis meldžiasi, sako, kaip čia yra. Ir ten vienas įskundė, reiškia, Kazi, viena vietininkų musulmonų valdininkų, sako, musulmonas, kartuoja kažkokius indiškus garsus. Kas čia yra, nu kaip čia, visi musulmonai pradės kartuoti, viskas mes žlugsim. Ir iškvietė tas Kazi, reiškia, tą. Rindasas Takūra sako, tu baig kalbėti, sako, nu, ką tu čia kartuoji, čia ne mūsų. Rindasas Takūra sako, čia nėra, nei mūsų, nei mūsų. Sako, Dievas vienas. Sako, aš, reiškia, musulmonai vadinasi jaunais. Sako, vieni indusai perina pas jaunus, jaunai perina pas indusus. Sako, koks skirtumas. Čia yra šventi Dievo vartai, sako. Ir tada sako, tas Kazi sako, aš tavi turėjau vis tiek nubausti, sako, nu kaip aš tavi negaliu taip leisti, kad tu nu, čia dar kitų mūsų tikėjimų. Ir Takūra sako, bausti. Ir bausti jam paskyrė. Išplakti 22 aikštėse, įsivaizduoji. Ir kai būsit indijų, va kam tako, nėra lazdų bambuko. Policinai vaikšo, su bambuko lazdom. Bambukas tai jis nelūžta. Konkrečios lazdos, tai nuėdė 22 aikštės ir plakė, dar iš tų lazdų. Ir jis nieko, nejautė net skausmą, jis atsijungęs. Vadovose, įsivaizduojate, reiškia, jo mintis į vardus sutelktus. Ta fizinė kūna, bet nieko. Jam taip daužė 22, praėjo prie 22 aikštės. Žiūri, jis nieko toliau savo mamą. Tada sargybiniai sako, būk geras, sako, tu nors ar apsimesk, ar numirk, ar dar, panu, sako, mus pačius užmuš. Kadangi, nu, mes nieko iš tavęs neišmušom. Nu, jis tada įėjo į samatkičių, viskas kaip negyvas. Tada atnešė jam, jį parodė, reiškia, ten tam vietininkui, tai sako, meskite vandenį ir atnešė gangą, vuk nutiltų, numetė. Jis ruvė nunešė. Jis ten vėl sugrįžo į savo sąmonę, sakyt, tą vuk, išplaukė į krantą. Ir ten yra, reiškia, prie vieno miestelio buvo medis augo. Reiškia, po to medžio šaknimis buvo urvas, natūraliai išgraužtas gamtos. Ir jis lindo tą urvą. Šventus Dievo vardus kartojo. Ir sužinojo vietiniai, paskui dėjo iki to musulmonų valdų, kad jis gyvas, kad toliau šventus vardus kartuoja. Tada jis suprato, sako, čia šventas žmogus, atėjo nusilenkė, atsiprašė, reiškia, prašė, kad dovanotų, viskas. Ir tada viskas taip būtų užsibaigę, reiškia, bet šitą mulvę dar buvo nuodinga kobra, kartu jis gyveno su kobra. Ir kai atėdavo atsidavę, pas Rindas Takūrą bijodavo, sako, būk geras, paprašyk, kad tą kobrą išlaužtų. Jis taip prisilenkė prie kobros, sako, būk gerai, sako, paliek mūsų, nes žmonės bijo čia ateiti. Ir kobra, sakoma, jam nusilenkė ir išliaužė iš to urvo. Ir nušliaužė. Ir dar šventų vardų reikšmė didžiulį, reiškia, vienas
Vienas verslininkas, kaip, sakykime, pirklys, irgi nervino. Musulmonai nervino, kad čia kažkas, reiškia, va, sėdė kažkoks musulmonas, meldžiasi po to medžiu. Jis susirado prostitutę, davė jai daug pinigų, sako, na, jis sugundė, kad tas atakūras, sako, jis mestų tą džiapą, nekartuot daugiau. Ir tad jo, įlindų į uolą ir, nu, jis toliau, kad, reiškia, skartoja, Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Sako, tai gal su mani pasidžiaugiu, visą kitą. Jis sako, užbaigsiu, kad tu pasidžiaugsiu. Bet jis nebaigi, žinot, kaip jis. Jis kartuoja visą parą, jis kartuoja, kartuoja parą. Jis jau išlaikė parą, galvoju, kaip šį yra, aš tai pradėjau susimastyti. Jis sako, gal manęs norėtų, jis sako, kaip baigsiu, galėsim užsimti, tai džiaugtis, reiškia. Antra para praeina, jis sako, gal tikrai, nu, aš jau čia dvi paras laukiu, sako, kaip baigsiu, užsimsiu, vienu žodžiu. Jis toliau varo. Ir trečią parą, ją pramušo, reiškia. Kaip aš, kokia polis, kokia nuodėminga, atėjo pa šventą žmogų, parsidavė už pinigus, reiškia, matavė pinigų, šventas žmogus masto apie Dievą kartuoja, čia atėjau, bundau jį, kas aš pasipervenęs, kas aš tokia esu. Ir jai va taip širdį suspaudė, jinai atbūdė, jinai polė jam ant kelių, sako, mane pasiūdė, davė pinigų, aš turėjau tave sugundyti, atleisk man, reiškia, padėk man išpirti kaltės, pamokė mane, kaip aš galiu sustvarkyti savo gyvenimą. Ir nes atkūrė, sako, džiapai, kad tu šimtų tėvartus ir viskas. Ir ta prostitutė patapo viena iš šventąją. Reiškia, taip panašiai, kaip Kristus apgynė Mariją Magdaleną. Reiškia, matot, mums atrodo, kad čia žmogus polės, viskas, paniekinam kartais. Bet jis gali taip transformuotis, kad jis gali būti nuo švenčių švenčiausias. Ir paskui, ją visur, reiškia, sekė minio žmonių, reiškia, ją garbino, šlovino, nes viskas. Jis medė tą savo senamą, tai jis tik buvo su viešpačiu, reiškia, garsų formoje. Va, kaip yra, koks šventų vardų yra didžiulis poveikis. Tai čia va šito metu ir sutakos vami sako, kad, reiškia, Bišmadevos išorinėje jūsų veikla sustojo, jis, reiškia, nebereagavo į tai, kas vyksta aplinkoje. Kai ateina mirties akimirka, reiškia, jūs nesatsijungia, kiek jaunam žmogui. Tačiau čia, matau, šitas Bišmadėvo buvo sąmoningas, mes nesąmoningai, mums atjungia, iš pradžių dinksta, reiškia, regėjimas. Mums gali būti atsimerkęs, mes gan galbūt jis mato mus, kai miršta, tačiau jis nebemato. Dinksta, nutrūksta šviesa, jis atsiduria tamsoje, akis gali būti atmerkęs, ir daugelis matė prie filmą, kur žmogus užverkia, akis uždaro. Bet jis jau nebemato, atviduje atjungia čia. Paskui atjungia, reiškia, klausa, nebegirdi nieko, reiškia, išoriškai, kas būtų. Paskui atjungia uoslę, tu nebeužudė, skonį nebejauti burnoje seilių. Ir jutimai dinksta tavo, jeigu iš išorės baltis kūnai, jau tu viskas, tu nebejauti. Tu ten viskas viduje, reiškia, pasileikia pats su savim, kaip tokiam vakumėm. Antra stadija visada būna, reiškia, mirtyje. Žmogui atrodo, kad jau kūno kančioje tūkstančiai skorpionų, sakoma. Tokie pojūčiai. Visa kūna atrodo kančioje. Skorpionai gyvatės gelia kiekvieną kvadratinį decimetrą. Visur, reiškia, taip kaip su adatu badytų. Žmogus, reiškia, gali iš išorės dar pasirodyti, reiškia, jis dar kaip ir kvėpuoja, ten kažkas su jo vyksta, reiškia, jo atsijungia su tūs kūnas, reiškia, nuo grubaus. Taip kaip lyvelė tai būtų, vat, mano viduje ten būtų išklota, jinai nutrukinėja. Reiškia, dingsta, atitraukia protas, intelektas netikras ego susitraukia iki sielos dydžio. Siela, jinai mikroskopinė, jinai netikrusubė dar mažesnė, dvasinė kaip krištėlė. Mūsų dydis 10 tūkstančių kartų mažesnių už plaukų galiukų dalį. Arba tašką, pateikim tašką, sumažinkim 10 tūkstančių kartų, tai toks mūsų dydis, man kiek mes maži. Tai tas subtilus kūnas, protas, intelektas, netikras ego susitraukia iki sielos dydžio, kad aš galėčiau su savimi įsinešti savo protą. Štai gimsta vaikai, jau jie kažkokie yra. Jau jie vienas tam mokas, turi įgūdžius kažkokius, vienas groja. Kitas tip augės, kitas gali dainuoti balsą gražų, kitas gali su pinigais sumokyti elgtis, kitas dar kažko turi įgūdžius, iš kur jie atsirado, jeigu viskas būtų nuo nulio. Iš praeito gyvenimo. Va, viską jis įsineša, charakterį įsineša, vienas piktas, kitas dar gudrus, trečias durnas, kitas nori alkoholio, kitas dar kažkoks sugimsta, reiškia susikreivinęs, invalidas dar kūnas. Iš kur? Iš praeito gyvenimo, iš praeito gyvenimo. Viską nešame su savimi, nieko nepaliekam. Tik negali, kas yra materų, pernešti. Turdų nepernešimas, ne, vaikų nepersinešim, kada gyvenimo žmonos, vietos, namus savo. Gali gimti visai kitur, kažkur kitur, dviejų planetoj, dar aukščiau, žemiau, bet kur. Į kitą kūną gali įeiti. Vat viską nusinešam. Tai čia
Бишма, reiškia, sustabdė visas jūslės, tas išorinis. Ir palikdamas materialų kūną jis transcendentinė malda pagarbino visų gyvųjų vardų valdovą, reiškia viešpatį. Kaip suprasti, jis viduje pagarbino jau transcendentinė malda, atjungė jis pagarbino, reiškia viešpatį. Jam skiria maldas, jis nuo Dievo neatsitraukė, ta prasme, visos mintys sukoncentruotos ir jis įmato. Kiti nematė viešpatės Narajanos to formą, suprantate? Kiti matė tik tą išorinį Dievo formą, va tą dvirankį Krišną, kadangi jis būtės. O viešpats jam buvo maloningas, parodė keturankę formą, nes jis taip norėjo matyti, pamatė tą, reiškia, viešpatį esantį širdyje, ramatmą, keturankę formą. Ir jis va jį meditavo, taip žiūrėjo. Taip sakė, jūgui, aukso amžiuje visi jogai palikdavo kūnus. Jis įdėdavo, va, tą jo tokio lūdosų padėti, 60-70 tūkstančių metų meditavo į savo širdį. Mūsų širdies tai yra Dievas, keturankė forma. Jo pirminė forma yra dvirankė, bet toks jis randasi dvasinė pasaulyje. Galokų Vrindavnai, o širdyje pas kiekvieną gyvą būtybę yra keturankė forma. Iš patės Narajanos forma. Tai va, anksčiau jau vaikai sėdėdavo ir medituodavo į patį save. Kvėpuodavo ir būdavo sutelkę mintis. Ir kai pamatydavo Dievą, iš pats sakydavo, ai, va, ten dvasinė pasaulyje išėdavo. Mūsų matot kaliamžio nebetinka tas metodas. Nebėra, mes negalime išsėdėti valandą pasėdėti, tai matot, kai jūs judinam, perkeičiam, reiškia, viskas ratą. Indusui tik tai, va, tindžiukai būsi, ten jie, ar stūras aplonas, jie tas kojas sumėto kažkaip, taip gali sėdėti, jam ten susilanksto, jis jokių nepatogumų nejaučia, bet koks, reiškia, jam patogu. Jie jau numažins kažkaip pripratę, ir jis visą dieną gali savo parduotuvėje sėdėti, jau parduotuvėje galim tokią, va. O čia mano parduotuvėje, čia jau kažkas sėdėti, pasidėt, aš jau prekiauju, viskas, būdeliai kokio, jau mano parduotuvėje, viskas, aš turiu visų tą. Ir jie visą dieną įsėdė, o mums matot, mes. Baltavodžiai, europiečiai nesilankstų tos kojos, pavarkstam, kadrybės nėra. Tai dabar net ir medituoti negalėtume, jeigu bandytume va į Dievą susitelkti, įsivaizduoti, kaip tas Krišna atrodo ten širdyje, viešpas Narajana. Net neišėtų įsivaizduoti, sutelkti mintis, pamatyti jį, nusibostų. Vai. Užtat mums išskirta forma, kaip prisiminti į garsas. Maha mantrą kartuojam, va ten jau viskas yra ir viešpas Narajana, ir viešpas Krišna, visos formos. Reiškia, ir Brahmana visą tai įskristų, jo formą neišreikštų. Viskas yra. Ir čia Brahmana sako, materialų kūną va šitą. Mums dovanoja materialią energiją, vadinama specialių terminų iliuzija. Mums atrodo, kad mums davė mama, atėtė, mama va tą kūną davė, ne. O iš kur mama sukūrė, kas tos elementus davė, kas viską va taip suvedė. Kas viską taip sukūrė. O tai ta materialia energija vadinasi iliuzija. Ir sako, užmiršę savo amžinį ryšį su viešpačiu, mes tapatinime save su materialiu kūnu. Bhagavad Gitoje pasakyta, kas tai yra iliuzija. Žiūrėkit, 14 skyrius, 13 tekstas. Sako, aprakašo pravriti ši čia, pravado mohai va čia, tamasiai tanie džainti, vritke kuru nandana. Čia, reiškia, Krišna sako, sustiprėjus neišmanimo būnai. O kūrų sūnau, čia jie džonai skaitėsi, pasireiškia tamsa, neveiklumas, beprotybė ir iliuzija. Prabona sako, jei nėra švietimo, nėra ir žinių. Neišmanimo valdomas žmogus elgiasi nepaklūstamas reguliuojamiems principams. Jis nori pataikauti savo įgėdžiams ir nesiekia jokio tikslo. Nors ir galėtų dirbti, jis nesistengia to daryti. Tai vadinasi iliuzija. Nors jo sąmonė aktyvi, gyvenimas apmiręs. Tokie yra neišmanimo būnos valdomo žmogaus požymiai. Ką reiškia, jeigu nėra švietimo ir nėra žinių? Švietimas ne tas, kurį mes turim omeny. Va, šitai mokomės kasdien dabar, sakykime, mokykloje. Nu, darželio, bet nu, tėvų. Čia ne tas švietimas. Mus bando supažindinti su materija, nu, kažkokiais taisyklėmis, matematika, ten geografija, fizika, istorija. Bet tai viskas yra taip sumalta, žiūrėkite, istorija klastoja. Sako, kaip kiekvienai valstybei patogu, sakykim, mes sakom, kad ten Vytautas Didysis, Algirdas, Kęstutis buvo mūsų karaliai, Baltarusiai sako, kad jų karaliai. Mes sakom, kad mes buvom iki Ukrainos, ukrainiečiai sako, kad jie čia buvo iki čia. Mes sakom, kad jiemi Maskvą tris kartus, Algirdas įbėdė ten iš Kekardą. Maskviečiai sako, kad čia iš jis, nu, nesąmonė, suprantat. Nu, visą tą istoriją perpina, geografija irgi, po šiai dienai. Kiekvieną dieną, sako, randa po dvi rūšias naujas gyvūnų augalų dar kurnus, po tris rūšis išnyksta. Mes nepažįstam tos materialios gamtos. Atstumo nežinom, mastelio nežinom. Vienas mokslininkas kažką atrado, 10 paneigė. Čia aš disertaciją apsigyniau, kaip sudaužo mane.
valdovai ateina vieni, sako vieną, paskui ateina kiti nušluonę, paminklus išgriauna. Net Egiptų yra faraonų, kurių, kaip sakant, ištrinti vardais, kultūros sudaužytos, nes atėjo kiti irgi jos naikino, taip pat čia blogas. Vienas pasakė, kad daug dievų, kitas sako, kad yra Saulė, Ra valdovas. Taip istorijoje, reiškia, mes čia meluojame, va to mus moko, čia nėra žinojimas. Tikras žinojimas yra vedos amžinos žinios instrukcijos duotos Dievo. Nesvarbu, ar tai būtų Biblija, ar Koranas, ten eina kalba apie aukščiausiai, o kai žinai apie aukščiausiai, žinai ir kas yra žemėje. Tėvai sako, neišmanimo valdomas žmogus elgesi nepaklusdamas reguliuojamiems principams. Žmogums, sakoma, tampama tada, kai žmogus laikosi keturių reguliuojančių principų. Tik tada galima pavadinti tą gyvybės formą, tą kūną, kad esi žmogus. Jeigu tu nesilaikai keturių reguliuojančių principų, tu esi gyvūnas. Ką gyvūnai daro? Gyvūnai valgo, gyvūnai miega, reiškia, gyvūnai dauginasi ir gyvūnai ką dar šitai? Dauginasi, poroja, ne? Porojasi. Ginasi, saugumas. Ką žmogus daro tą patį? Valgo, poruojasi, ginasi, va, namų statusą, realizaciją įsiveda, ne? Ir kada? Ir miega. Tas pats. Tai kas yra keturių reguliuojančių principų? Pirma, reiškia, kad žmogum taptum, tu turi gyventi ahimsos, reiškia, principų, ne Dievą, tai reiškia, neturi valgyti, kas tau neskirta. Tai va, žmogų neskirta valgyti mėsą. Žmogų užtenka prasado, reiškia, paruošti maistą iš dorybingų produktų, iš daržovių, vaisių, pieno produktų, grūdinių kultūrų. Tai pirmas principas, kad žmogum būtų, reiškia, nereikia mėso, žuvies, kiaušinių, sako valgoma, nes ten visur yra gyvybė. Aš išprievartavau, nužudžiau, reiškia, aukštesnį gyvybę būtybę, kuri jautė skausmą, kurį bijojo. Man vaikystėje teko gyventi kaime, aš mačiau, kaip kiaulės pjovė. Reiškia, kaip jaudavau, kaip svilindavau, kartais jos gyvas dar jos krūtėdavau, jau jas degindavau. Apkaldavau šiaudais arba priimusiais siaubas, reiškia. Ir, nu, jos klykė, šaukė, nuo pat ryto, ten visus pažadino, teko matyti dieną, net turi Lietuvoje. Viskas, reiškia, ten, nu, baisu. Ir paskui tą mėsą, tą kiaulę, nebūdavo tas šalitų, dar kur nusitokį kubilą, reiškia, supjaustų sudėdą, druskos pribilą ir vandens pribilą, rasalas taip pat. Jinai įsisuryja, paskui ištraukia, nuplavo, nuverdi, ten valgia tą lašinį. Ir tada pagalvoja, absurdas. O kiek mes patys, na, tai daržu atsimenu, mama, augintą, muravėjai, sodinį, brokus, kad tai kiauliai sušerti. Tai jeigu tiek prisilgintum daržovių, gali visus metus valgyti pats, dar kaimynus maitinti, bet to nežinai, toks neišmanimas. Siaubas, paršiukus, taip mėšlą mesti, ten smirti, po to su tas vaikštai, reiškia. Tom kiauliai paskui nuosi, reiškia, dratą, tokį vylą, įdėdavo, kad neknistų. Pagauni kiaulį laikai, kitas, reiškia, tokius reiškia, dratus šitai vėlas pasmailina, į kiaulį čia kvišą per lūpą įkišą, čia užsukam. Nes kai jinai knis, jai skauda, reiškia, mėšlą, jinai tas neknis, to mėšlo. Nes jinai tik valgo, ir sumuosi, o kniaulė visą laiką su knysle, visų knisinėja. Jinai šaukia, kraujas bėga, ir čia jie įveri, užveri čia. Nu, aš tame visame gyvenau, pragrėkai dabar visi manau, o jei, kaip pagalvoju, koks košmaras, kam tu reikia, bet nežinai, visi taip daro. Dažniausiai taip ir dabar žmonės sako, kaip visi, taip ir mes, kaip rado, tai paliksim. Kaip visi eina į kapines. Visi kapinės, dabar jau žmonės perkasi, reiškia, žemės kapinėse, paminklų statusi, visi kalato, šitos užrašus. Aš pas mamą nuvažiavau vieną kartą irgi, tėtė mirėsi, žinai, 10 metų draugų. Jis sakydavo, va, jums nebus laiko, turbūt man neiškalbėtų pavardės. Ir tai nužiūrėjau pavardės, sako, ką jau mirėjau čia? Jau nesikalė pavardė, reiškia, viską, reiškia, pavardė, metų tik trūksta. Ir, nu, kam reikia? Nu, tipo, nebus laiko. Bet tai koks skirtumas, kad tu ten gulė pačioji? Neiškiši galo, ar iškiši, ne. Va, čia visų senų žmonių, tas toks, nu, baimė, kad nepasirūpins. Tai faktas, kad tu, nu, tas iš esmės neturi reikšmės, ten atėjęs gėlytę sudins, tu jį negalėjau tais malonumais, va, ten iškiši galvą žiūrėti, atėjo nėra labas, aš ten normaliai gyvenu šitai, tu taip nepadarysi, tai jau nebėra, tu neaišku, kur tenais. Čia liko materija, kuri supūs. Karstą atkaskit šitai, pamatysi, ten jau kirminai ryja tą kūną, iš karto, palaidoja, iš karto, kartais karste guli, jau ten atsiranda bakterijos, jau jėda tą kūną, kaip ir gėlis, va, negyvos įgūrė, viskas, iš karto pola gyvos būtybės kitos, reiškia, atsiranda, sako, iš prakaito gyvos būtybės, 5 būdai atsiranda gyvos būtybės, vienos iš kiaušinių, kitos iš sieklų, yra iš prakaito atsiranda. Ir net nežinai, kaip atsiranda gyvos būtybės, žiūrėkit, va, įsmeigit bet kokią tą augalą į stegų pūną, ten atsiras kirmėlės, ane, muselės.
Kūne irgi žmogus, irgi iš karto kilmelės. Savame gyvo būtybė, kaip jinai atsiranda, niekas pasakyti negali. Tai Krišna sukūrė, tai formas, kurios atsiranda. Tai va, mes galvojam, tai yra reikšminga. Tai pirmas būdas, reiškia, kad būti žmogumi nereikia valgyti tuo. Yra 10 000 normalių patiekalų vegetarinių. Viešpačių paukotam. Sakoma, Radharani, joms žinojus tuktinė, kiekvieną dieną viešpačių ruošia vis skirtingą patiekalą. Pramžius. Vieną dieną vis skirtingas patiekalas. Sukur reikia išmokti. Ir prasadas matėt, koks skolis. Šiandien bus kugelis šiandien. Prasadas, tai vėčių pietų. Toliau, antras būdas, reiškia, reikia gerti tai, kas žmogaus, reiškia, sudegina lastelę, atima tai alkoholį, vartot alkoholis, reiškia, alkoholis, kava. Alkoholis iš vis žmogų padaro durną, reiškia. Visai žmogus pamenta protą, apsėda dvasios, jos maitinasi, žmogaus traukia energiją. Alkoholis plačiai surišnas, ne tik ką mes geriame, bet sako, net kvepaluosi, jeigu žmogus kvepinasi, kvepalais, adikulonais, taip, kvepalais, ten irgi spirito pagrindu. Reiškia, nepaleidžia, tu gali negerti, bet tu nežinai, kad tave aplipia vampyrai, jau siurbi iš tavęs energiją, jie ateina maitintis. Mes maitinam kitas gyvas būtybės, va, kas įdomiausia. Tai alkoholis, kava, kava iš jūsų atneša, reiškia, baimę, žmogui nerimą. Juoda žalia arbata irgi nerimas. Žmogus išrinkdamas vis pusiausvyros, jis va kaip jau rankos kojos dreba. O aš kiek turiu pacientų, kurie labai daug, kaip sakant, ateina 10 000 žmonių. Tai pirmas dalykas, ką žmogus turi, jeigu nori nevartuoti psichotropinius vaistus, kad nori mesti kavą gerti. Kava, nu, sunkiai suvokimo. Gali gerti, reiškia, šitą mėžinę kavą, gali gerti cikoriją. Gali kiopinių šaknų kavą, gilių kavą gerti. Bet šitą tikroji kava viskas žmogui. Išvada iš pusiausvyros. Toliau žmogui netinka žaisti azartinius lošimus, jeigu žmogus pradeda lošti viskas. Į tas įtraukia liūnai, žmonės prasilošia. Pralošia viską kartais gyvenimo. Mes žinom, kad jo tikštyra pats pralošia visą karalystę. Savo brolius, net Draupadį buvo pralošęs. Jis įtraukia lošimą. Tie kauliukai sužavi, tu nori kaip laimėti. Tu gyveni ant to ir viskas, tu pradandėjai sveiką protą, tu pasimėjai tave įtraukiai demonai. Viską pravošiai. Toliau, ketvirta, reiškia, kad būtum žmogu, yra neleisti lytiniai santykiai. Neleisti lytiniai santykiai, tai reiškia, kad turi žmoną. Lytiniai santykiai skirti, ateit kitom gyvom būtybėm, reiškia, kad gimtų vaikai. Tai va, tie tokie keturi pagrindai, kur žmogų nutraukia, nuvilka nuo žmogiškumo. Materija, tai iliuzija, tos trys materialios gūnos ir mes užsimirštam. Mums atrodo, kad tai normalu, nes taip visi gyvena, taip elgiasi. Mes užmirštam savo tikrą prigimtį, kad mūsų prigimtis yra dvasinė, kad mums nereikia tų dalykų, tu gali viską turėti ir taip, kad tu skirk aukščiausiam dievo asmeniui ir tu nepražūsi, tau bus laimė iš vidaus išėjęs. Rama, va, tas džiugesys iš vidaus, ne iš išorės. Tai čia reina, reiškia, apie tai kalba šito išlokoj. Ir sako, žmogus, kai nepaklūsta reguliuojamas principas, jis nori pataikauti savo įgeidžiams, jis nesiekia jokių tikslų. Siekti materialių tikslų nieko nereiškia. Kokie didžiuliai buvo karvedžiai, kokie buvo, sakykime, žmonės istorijai, nu kas, kad jie pasiekė, istorija jos nunešė, istorija sutilpė, istorija nieko neliko. Ir tai tik kelių, kurių atėjo vardai iki mūsų dienų, o kur jie? Niekas nežino, net vietos, didžiųjų imperatorių, monarchų, karalių, net vietos nežinomas. Kur jie ten ilsisi? Ir kas, kad vardas išliko? Jam ne geriau, ne šilčiau. Dar klausimas, kaip jis turi dar atsakyti pagal karmą, ką jis yra pridaręs, nes valdos atsakingas už visus savo pavaldinius, neša atsakomybę, jeigu valdojas esi. Daug kas nori būti prezidentu, tačiau nesupranta, kad reiks atsakyti už tai, kur tu vedi tautą. Kur esi vienas, atsakai už save. Turi šeimą, atsakai už šeimą. Sako, vyras, kai su moterim susitukė, vyras paima moters pusę karmos blogos. Kai vyksta redybos, va iš kartų paėmė, moteris pamena tau blogą karmą, na imt mane. Ką, tu turi paimti, ką tu paėmė, jos. Va, vyras paėmė jos karmą ir va, turi sudeginti durypingą veiklą, kitaip, tai, o gali moteris blogą karmą jį nutemti irgi, sugrindinti jam gyvenimą, jeigu jis neįna dvasinių kelių. Ir valdovas, va, prezidentas esi jau neši už tautą atsakomybę, kur tą tautą vedė. O kas veda tautą pas Dievą anksčiau, visi karaliai buvo šventi tik tai. Jie nemastė, kad aš būčiau turtingesnis, jie mastė, kaip tautą nuvesti pas Dievą. Va. Tai tikslų tokių dabar žmonės neturi.
Ir sako, nors jo sąmonė aktyvi, žmonės aktyvūs, jie laksto ten kažką, kurie važinėja, planuoja ten, nežinau kaip viską. Tačiau gyvenimas apmiręs. Vakar irgi atėjo konsultacija. Viena mergina, jau 30 metų. Jau trečias vyras jos gyvenime, ir vėl santykiai savo lūžta, nu net neištikėjusi. Jis savę atiduoda, o vyras jos netiko, neveda. Ten užsienį, jinai tą pati turi nuskrėsti. Tada jinai už savo pinigus nuperka produktus, ruošia, reiškia. Sakau, kas per vyras, tas tavo užsienietis, jeigu tu už savo pinigus nuskrendi, reiškia, tu ruoši jam valgyti, perki, ir jis dar tave neima, tu atiduodi. Neima, tai koks šį gyvenimas, tu net negali su juo būti. Kita buvo atėjusi savaitgalį, reiškia, sesuo jį atsiuntė, 5 vyrai jos gyvenime buvo. Dar 24 metai. 5 vyrai jau gyvenime buvo. Ir nė vienas neveda, savo ką man daryti, nė vienas neveda. Tai vienam atsidau, ne 5. Sustabdyk, sustok. Kaip aš sakau, jeigu jį buvo 5-3 vyrai gyvenime, tai čia kaip vaiką leidė pirmą klasę, jis neperėdė antrą. Tu sakytum, debilas, jau 3 metai likai, 3 metams, 3 metai likai gal debilas. Bet kai vyras išėna iš gyvenimo, reiškia, vienas, antras, trečias moteris nesustoja, nesusimasto. Kodėl išeina? Kas čia yra? Ką aš tokio darau? Taip iliuziją įtraukia. O tu nori pasitenkinti, bet tačiau nežinai, kaip tą daryti. Nesusimastai, reiškia, protas aptemęs, ten sukasi kažkas, tai nori tenkinti, bet vis tiek nieko neišeina. Ir sako, jeigu gyvenimas atmiręs, čia ir neišmanomas. Gunos tu saltuot, gunos, tai jis materialius gunos. Toliau kita šloka yra apie iliuziją. 18.25, kur Krišna sako, Anubadham kšayam himsam anapakshya čapavurusham mohat arabhyateya karma yatat tamasam yuchyateya. Veiksmas atliekamas iš iliuzijos ir nepaisant šventraščių nurodymų, negalvojant apie tai, kad atidėjęs žada nelaisvę ir prievartą, kad kelia kitiems kančias, pasakyti yra neišmanimo gunos. Va. Prabada sako, už savo veiksmus reikia sakyti prieš valstybę. Visada. Jeigu negerai valstybė ateis, patikrins mokesčiai, dar kur nors, arba pažįsim kelių eismo taisyklės, baudos, jeigu nusikalsim, jis šis uždarys, arba net mirties bausmė bus. Arba, sako, aukščiausių viešpaties įgaliotinus, kuriuos vadina jamadutomis. Va. Matot, pasirodo, mus pastoviai sako valstybė, fizinė plasmė plane, kad mes ten niekur nei kairį, nei dešinę, bet yra dar sutilė plane, seka Jamadutos. Jamaduta tai, reiškia, Maradžos pusdėvių, mirties pusdėvių tarnai. Ir mes net nesuvokėm jų galių, pasirodo, yra tokių Jamadutų, kurie turi savybės, pastoviai sek, ką mes galvojam, ką darom, ką kalbam. Ir mirties akimirka, kai ateina jau bausmė, reiškia, nuosprendis pas Jamaradžą, nematau tai viską išdėsto. Aš mačiau, girdėjau dar jis kaip liudininkas mūsų veiksmų ir ne vienas. Jie turi tokią galią, kaip mes sakėjim, aš esu kokios firmas tas vadovas, aš galiu suvadyti firmą, aš galiu net turėti transkontinentalinę firmą, galiu Afrikoje turėti firmą, Amerikoje, čia Azijoje, reiškia, Europoje, aš suvaldau per savo statytinius. Aš galingas, yra tokių žmonių, ne? Jis surūpnų didžiulės korporacijas, padarėjo pilną dar kur nors. Mums paprastėmai paprastas esi kaip duok tavo postą, tu nesuvaldysi, net patrybių duos, tu nesusigaudysi, neturi įgūdžių, nes tiek savai išsičiūsi, sąmonės tokios nėra. Tai va yra jamatutos, kurie, reiškia, turi tokias savybės, tiek įdėta pas juos energijos, kad jie gali atsiminti viską, ką žmogus darė, matė, kad bijo dar ko nors. Tiek energijos turi, tokios savybės pas juos. Ir jie va seka mus. Ir sako, neatsakinga veikla, destruktyvi, kadangi laužo šventraščių nurodymus, nurodytus reguliuojančius principus. Jeigu mes gyvenam ne pagal šventraščius, mums reiks atsakyti, niekur mes nedingsim. Dažnai ši veikla pagrįsta smurtu ir nuo jos kenčia kitos gyvos esybės. Tokios neatsakingos veiklos pagrindas asmeninė patirtis. Tad tai yra iliuzija, o bet kuri iliuzinė veikla neišmanimo gunos padarinys. Daugelis žmonių siekia greičiai įsitvirtintą pasaulį, žiūrėkit, su kuo pasistatyti, pasiekti, greičiau prabėgti, greičiau nušokti kažkur aukščiau, dar ką nors sportuoja, ar vaina į politiką. Nu ir kas? Jis vis tiek nušluoja. Jis bet nieko lieka. Ir dar reikia atsakyti už tai, ką padarėjai. Tai va čia vadinasi iliuzija. Kitas šloka. 18.25.
Nes čia eina Bišma kalba apie, reiškia, kas yra iliuzija. Ką mums būtų aiškiau. Ага. Арджуна вача, на что маха смрити лабха, тот прасадан мое чете, схитос мигата сандиха, карище вачанам тава. Чего кай Арджуна и Кришна виска ишдействе, и Арджуна кипит прабуду, и что с иллюзией, сако, ману брангус Кришна, оня полантисис, иллюзия опимуся манейсис плейди, того малоня вам грижу отментис, dabar esu tvirtas ir nedraskomas abejonių. Aš pasiruošęs daryti taip, kaip tu nurodysi. Reiškia, mūsų kiekvieną dieną viduje vyksta kova abejonės, tą daryti ar tą, su to susidyti ar ne, su to ten eiti ar ne, valgyti kažką gerti, dar gyventi, negyventi, vesti ar nevesti, tikėti, netikėti, gimdyti, negimdyti, vokti, nevokti, gauti, nevokti. Kiekvieną dieną vyksta tai iliuzija, kova viduje. Niekas net nemato, bet mes savyje kovojam. Čia yra mūsų, kaip sakant, tos praeities nuodėmingos veiklos padarinys, kad mes neturim aiškaus regėjimo, neturim žinojimo, neturim ryšio su Dievu. Jeigu mes pas mus būtų, reiškia, ryšys su Dievu, mes kiekvieną akimirką žinotumėm, kaip pasielgti. Iš karto atvyktų balsas vidaus, tą daryk, tą, taip. Bet kadangi norim patys va, mėgautis kažką daryti, mes nežinom, pasimetam. Ir visai kartais galva susisuka ir žmogus nebežino. Kartais visai susisuka, žmogus nenori net gyventi, eina žudosi. Karis, nusišauna, nuodėsi. Nenori gyventi, kad iš vis, arba šitą, kai man depresija pati nieko nenori, nieko. Iškai taip susimaišė savo tam protestu, į savo norais. Nori negauna, nori daro, neišeina, viskas, nebežino kaip gyventi, visiškai. Nebesigauna. Pyksta, nervuojasi, viso pasaulio, ką ten keikia, paskui geriausiai pats paima, nusišauna, susipainioja. Nes norėjo tenkintis, norėjo imti tą materiją ir ją atvaldyti, bet materija nepasiduoda taip valdomai. Iš tikrųjų, jinai bus valdoma, kaip tu materiją da suvaldysi. Žiūrėk, kaip sunku mamą pastatyti. Kiek reikia energijos kanalą pastatyti. Kiek paskui įsirenka, paskui išlaikyti. Kaip mes sunku tą materiją valdyti. Kūną praktiškai mes nevaldom, jis kiekvieną akimirką sensta. Žmonos neišėina šitai valdyti. Jis sako, va, ha, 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 ha. Atneš pinigų man šitai. Vaikai irgi, tėvai, duok. Darbuotojai, jeigu turi firmą, duok. Mokesčiai irgi sako, duok. Ir galvoju, siaubas, nieko nebenori kartais. Aš man taip verslą kažkada dariau. Reikia ten mėnesių baigyti, ne, metams baigytis, ten reikia, kad ten sumokė mokesčius kažkur užmiršau. Košmaras ten, visi eina, visiems reikia, visiems reikia, tu išprotėt gali. Tvarsla, kas daro, išprotėt gali, visiems reikia. Ir galvoju, aha, daug turi, reikia vokti, reikia vokti, va. Tai vaikai, jeigu ten jau įsivėsni, galvoju, gal greičiau namis, mum paliks, neškinu, dalytis, va. Nu, čia pastovi tave taip žiūri, va, su prabandymais tik visi galvoju, turi jisai, reikia tim, visi tave kesinasi. Tu gali išprotėti, iš tikrųjų va. O jeigu iš bankų paėmės paskolas, jeigu bankrutuoji, sako, ubagas durnas, ir tai turi išvadina. Ir dar kalėjimą, jeigu būtų tave. Kaip žmogui, va, taip nepaprasta tą materiją suvaldinti, tai sudėtinga, nieko nevaldo. O mes bandome ją valdyti. Tai va, čia Arjuna jau dėjo, jis dingo iš iliuzijos, jis nenorėjo kautis su savo seneliu, Bhishma, kurį jis nukovė Arjuna, jis pradžioje nenorėjo kautis. Va, visą Bhagavad Gita išrašė iš to, kad jis prieš mūšį dvi kariuomenės įsirikiuoja, Krišna su Arjuna išvažiuoja su kovojimo režimu ir Arjuna mato, ten senelis Bhishma, kurį jis nukovė, ten Drona, jo mokytojas, ten reiškia Karna, jo netikras brolis, ten Duryodhana, jo pusbrolis su 100 broliu, ten visi giminės, jie priekį stovi, jis sako, aš nesikausiu. Krišna, aš nesikausiu, aš negaliu, ten mano giminės. Matot kaip, mums irgi sunku būtų, kažkas pasakytų, nu, koks nors būtum kai tarybiniais laikais, reiškia, kai vežė tuos lietuvius į Sibirą kažkas atėjo, sakyti, nu, eik išvežti savo giminės. Tai ne paprasta perlėti, ne? Net išvežti į Sibirą, nors ten bus išvežė, nors ten bus įgyvas, o čia reikia nukauti. Čia turi kautis. Pasirodo, jeigu vykdėti karmą, turi kautis. Ir Krišna čia įtikina. Ir Arjuna buvo abejonė, nesikautis, nesikauti, kaip čia kausis. Kadangi, kodėl mes abejojom, kodėl mes dvejojom, mes nežinom tikrosios savo konstitucinės padėties, kas mes tokie esame. Ir Prabhupada sako, reiškia, konstitucinė gyvosios sybės, vat aš esu sila mano padėtis, šiuo atveju Arjunos veikti vadovaujantis aukščiausio viešpaties įsakymais. Bet kai mes neturim ryšio su Dievu, mes nežinom, kaip teisingai elgtis. Sako, žmogaus uždavinys yra disciplinuoti save.
Vat jeigu norim teisingai gyventi, reikia disciplinuoti save. Savo laiku kelias, va, mangalari, tai vyksta, reiškia, penktą rytą jau turi būti čia. Čia ar šventykla, ar namuose, kiekvieno žmogaus namuose turėtų būti šventykla. Jeigu žmogus kelias ryte, mangalari, tai dėka, reiškia, gamina dievybės, viskas, jis jūsų dievų. Paskui, matot, išklauso Šrimad Bhagavatam, jis pasikrauna. Gauna prasadą dar, va, ne pas mus žiūrėti programą. Gauna prasadą, jau gali eiti tą materiją. Eit kautis, nes ten reikia, va, aš paguotis. Ten niekas nesako, ateik, atsigulk ir nieko nedaryk. Ne. Ten sako, mokesčiai bus, žmona sako, pinigų reikia, vaikai sako, į mokyklą, nori nuvažiuoti, saldainį, ledų, dar kur nors apsirengti, mašinai benzino, ten turi šiaip ką, šitai kautis. Ir tokias niekas džiaugsmingai nesutinko, ten visi, visur eilė, dar kažkas nepatenkinti, matot, ten kova. Tai va, mes galim tą kovą laimėti, jeigu esame labai disciplinuoti. Tai reiškia, turi žinoti, kada valgyti, kada pusryčiauti, kada pietus, kada vakarienė, kada įtmėgoti, nepervarti, neišduškit save. Jeigu disciplinuos nėra, tai sudaužys tu. Gersi vaistus, tu būsi pavargęs, reiškia, tu nebežinosi kur dingti. Tu žmonės įlaksto, ten skrenda, ten važiuoja, ten prisigeria, ten narkotikų prisileidžia, ten uosto. Matėte per filmus, va, užkiria, prisitraukia vis viskas, taip gerai, o jau kaip gerai. Bet kur tau gerai, tu nepabėgi vis tiek, tau praeina reikiamas įvilti visi, tai čia. Ir dar daugiau tave purto, į kur tau dingti, matot kaip gaunasi. Tai reikia disciplinuoti save, tik disciplina padeda įveikti tuos sunkumus. Toliau, Šri Čaitanja Mahaprabhu sako, kad gyva esybė yra amžinas aukščiausio viešpaties tarnas, tokia jūs tikroji padėtis. Mes visi esam visi, visos sielos, o visur sielos čia yra, čia miliardai jų, kiekvienam popieriukė čia atomų lygmenyje sielos, čia aš nežinau, kiek jų gali būti, tūkstančių milijonų atomų lygmenį. O popieris mes žiūrėjom čia materiją, taip, jis dabar kaip negyvas, bet tam popieriui yra gyvos esybės, kurios turės aukti, vystyti, įsigirti. Iki nejudančios formos išėti iš to popieriaus, paskui, reiškia, jos pataps kažkokiais, reiškia, augaliukais, paskui pereis plaukius, skraidys, reiškia, lakstys, roplios, kol kažkada, iš milijardų, už milijardų gyvenimų, gau žmogaus kūno formą, įsivaizduoti kaip įdomi. Tai nesunku. Štai sakoma, viskas gyva. Bet mes kai žiūrėjome, to negyva. Mes tik matom, reiškia, tai kiti sako, net žmogus tik gyvas, visa kita čia negyva. Bet kaip kaip tas gyvūnas mąsto, kodėl jis parsveda gandras, kodėl gandriukus augina, kodėl vakštos tos liekus varlės nešatėms, kodėl jis daro, kodėl šunys tokie protingi, kodėl jie žiūri, kodėl karvės per šilius girdų, kodėl verkia jos, kodėl niekas nenori mirti iš gyvūnų. Matyt kaip, ten yra siela, ten jau yra pakankamai sąmoninkai, protų labai daugiau, reiškia, geri ištikimi žiūrėjai kurie gyvūnai. Jie taip evoliucionuoja, eina iki žmogaus kūno, o žmogus kartais atvirkščiai degraduoja, eina į gyvūnų kūną. Taip mes keičiamės. Sakoma, kad mes buvom jau visose gyvose formose. Aštuoniuose milijonuose kūnuose pabuvojom, kol pasiekėm šitą padėtį žmogaus. Sunku nesuvokti, mes buvom kirminais kažkokiais, medžiais, tuvim akmenimis. Kokį kelią mes praėjom? Ir dabar turim tokį išskirtinį gyvės formą, kai galim susigaudyti ir patap laimingais. Jeigu mes dabar neišnaudosim tos formos, tų metų, kaip mums liko gyventi, tai mes didžiausiai, reiškia, mutchus, asilai. Asilai. Nes gauti šitą formą, va, žmogaus formą, tai tas pats kaip vandeninė rasti, reiškia, adatą. Mes įprūdėm meskim adatą, nerasim, jinai ten į dumblą nukris. O į vandeninai meskit. Tai tokia yra ta forma šitą gyvybę, žmogaus formą. Labai reta. Labai reta. Iš visų tų 8 milijonų gyvybės formų žmogaus yra rečiausiai prieini prie žmogaus. Kiek mes jau kankinomės? Mes jau visur pragrėję buvom. Visur buvom. Mes tik užmiršom. Kad vaisiai kabarnuoti iki dvasinio pasaulio nuėjim. Todėl kiekvieną minutę mūsų turi būti skirta savęs pažinimui. Kad mes įprasmintumėm savo veiklą, savo gyvenimą. Kad mes turėtumėm tikslą. Pažinti save, atsibūsti. Kiekvieną dieną reikia užduoti klausimą, iš kur aš atėjau. Kiekvieną dieną reikia užduoti klausimą. Ką aš turiu kasdien daryti? Kiekvieną dieną reikia užduoti savo klausimą, kur aš keliausiu po mirties. Kad kai mirtis atėjo iš Madevos vatų atveju, jis reiškia ramus. Jis dar net pamokė Jodhishtirą, kadangi visi pandavai susirinko, Jodhishtirą labai gėlėjusi, pergėdo. Kad tiek žuvo žmonių, jis Jodhishtirą reiškia išsklaidė visas abejonės. Jis atskleidė, kas yra siela, kas yra aukščiausias dievos mokas, ką žmogus turi daryti. Vat Bhishma. Jo mirtis įprasminta. Jis nemirė lovoje, kaip sakė kariui. Kaip sakė, gėdingai mirti lovoje, karys turi mirti, kovos reiškia lauke. Ir jis va pats tiek tokia asmenybė, kad gali kontroliuoti, kada išėti iš to kūno. Mes tokius galimybės neturim.
Ir prieš gal 2-3 dienas, pamenat, mes kalbėjom, kad Prabhupada sako, tie, kurie yra Krišnos sąmonėje, jiems nesvarbu, reiškia, jie nepadarys ten, nepasikels čia oro, nesutelks ten, kaip paprašoma, reiškia, čia koncentruojasi, vipavimas ir tinkamų stų neišėjais, mes jau nebevaldysim to. Bet jeigu mes mirties akimirką prisiminsim Maha mantrą, tai mes išgelbėti. Tik Maha mantrą reikia atsiminti. Tai jau nieko. Ir nesvarbu, ar mes, sakykime, eidami mirsim, ar avarija bus, ar dar kažkas nukrisim, ar prisiminti mantrą, daugiau nieko nereikia. Ten jau viskas yra. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna.